Sveiki, esu Ainius Žiūkas. Riedlentes praleidau jau 18 metų. Trumpai tariant, esu didžiulis riedlenčių sporto entuziastas ir darau viską, ką tik išmanau, kad tik populiarinčiau tą sportą Lietuvoje. Šiandien esame Vilniuje, mūsų visų mylimoje katedros aikštėje. Turim Vilniuje čia tokių daug fainų aikščių, visokių gatvinių vietų, kur galima su riedlentėm važinėti. Ką noriu pasakyti, kad nebūtina turėti įmantrių skate parkų, kad galėtume tobulėti ir mokintis gatvinių triukų. Jeigu gerai prisimenat, praeitą kartą jau mokėmės, kaip pašokti ir pasisukti 180 laipsnių kampu. Šiandieną mokysimės dar vieną nesuper sunkų gatvinį triuką, kuris vadinasi Pop Show It. Važiuojam! Pasižiūrim pirmiausia, kaip jisai atrodo. Pėdas pastatome štai taip. Šokam. Prisimenant Oli ir Oli 180, kokie yra skirtumai pasistatant pėdas. Oli, kaip atsimenate, pėdą statome centruotai, darydami 180 priekinę pėdą iškišam ant priekio, o galinę įsispiriam į galą, tai darant popšiau, viskas yra dar šiek tiek kitaip. Pėdos paskirsto atvirkščiai, priekinė įsispiria priekyje, o galinė ant galo štai taip turi išlysti. Taip pat reikia neužmiršti darant triuką kas be ko šokti, lygiai taip pat kaip darant Oli arba frontside Oli 180, Ir žiūrim, kas gaunas dar kartelį. Popšiaujat. Nežinant, kaip tai daryti teisingai, galima net ir nukristi, todėl, kai pabandykime apžvelgti dažniausia pasitaikančias klaidas. Kaip minėjau, labai svarbu atkreipti dėmesį į pėdų poziciją, antraip tiesiog lentos į norimą pusę štai taip apsukti nepavyks. Taip pat naujokai dažnai atlikę šį triuką ir pirmus kartus nusileidę riedlentės nusileidžia neteisingai. Tarkim, ant galo, ant priekio arba su glaustom kojom ant vidurio. Neteisingai nusileidus, riedlentė gali greit sprukti iš po kojų ir jūs labai sėkmingai numesti ant šono, kas tikrai nėra malonu. Taigi stengiamės leistis plačiai ant varžtų, kad galinė ko uždengtų visus keturis galinius varžtus, priekinė priekinius keturis varžtukus. Taip pat dažnai žmonėm riedlentė nušoka į priekį, štai va taip va, ir neišeina ant jos nusileisti, nes lieka ne po mumis, o nulekia į priekį. Kad taip neatsitiktų, reikia galinę pėdą užsukti kuo smarkiau. Tada galiniai ratukai taip tarsi praslysta ir riedlentės taigi apsisukus, štai taip lieka po jumis. Sėkmės, tikiuosi išeis. O kitą pamoką bandysime keliauti į skate parką ir mokintis važiuoti nuo rampų. Iki pasimatymo ir sėkmės!